Senis klajūnas. Irgizų pasakos motyvais. Senais laikais Kirgizijos kalnais klaidžiojo geras senis. Jis neturėjo nei jurtos, nei arklio, nei avių. Vaikščiojo jis nuo klajoklių stovyklos prie stovyklos ir atrodė, kad vėjas jį gena stepe kaip sausą žolę. Todėl jį rėmė vadinti seniu klajūnu. Kambakšalu. Žmonės jį pamilo už išmintį, gerumą ir linksmą būdą. Kambakšalas ne kartą gelbėjo tuos, kuriems grėsė nelaimė. Ir štai kartą... Senė, atiduok ožiuką. Neduosiu, nori atimti viską, ką turim. Atiduok mus blogiau. Mano draugai kalnuose, dideli draugai, nori paragauti ožienos. Nesaugokitės. Ačiū tau, Kambakšalai. Matai, mus ištiko nelaimiai. Kalnuose įsikūrė pikti milžinai ir jų draugas prakeiktas. Uzbūnas ėmė čia lankytis. Nebėra gyvenimo. Turbūt upė pasuko į kitą pusę. Einu pažiūrėti. Gal galima ko padėti? Paimk rauginto pieno, pravers kelionėje. Ačiū. Kas tave čia padėjo? Atėjai čionai, o atgal negrįši. Nenorėjai mums ožienos duoti. Dabar mes tave patį suvalgysim. Dabar mes tave savo sėdėm. Dar pažiūrėsim, kas ką suvalgys. Išmėginkim jėgas. Gerai. Eisim imtynių ar kaip kitaip? Ne, dar vienas kitą sužalosim. Davai. Raukim medžius su šaknimis. Kvailystė skrečiat, medžius naikinate. Turbūt ir upės į stepę neleidžiate. Taip. Pamėginkit suskaldyti uolą taip, kad iš jos pienas imtų tekėti. Gerai. Не выходит. Не ищейно.
вперед. Да иди. Именно. Не галим. А я могу. Ож галю. Ну. Не гали будут. И вправду. Иштикрую пенас. Вот. Да иди. Кисло. Раугинтас. Reikia tą senį nugalabyti. Kitaip per jį gyvenimo nebus. O kaip? Įkalbėkim paviešėti. O kai užmigs? Žiūrėk, pataikyk. Pasižymėk. Dabar jam atėjo galas. Ai, tai nelaimė. Ai. Nelaimė. Kągi aš padariau? Norėjau mūsų nuo jūsų brolio nuvyti, bet nepataikiau. Kaip galėjai neapskaičiuoti? Iš miegų. Naktį mūsės blusų skandžiojosi, miegoti trukdė. Na kaip, dar nepersigalvojote kautis? Laikykitės. Kągi, dabar tavo eilė. Nepyk. Nežudyk manęs. Galbūt mano jėga tau pravers. Ką man tavo jėga? Man ir savo užtenka. Paduok man tą akmenį. Tokius vieną ranką pakeliu. Ko tu? Gal tau padėti? Taip jums ir reikia. Be reikalo nesigirsite jėga. Žmonėms blogo nedarysite. Šitaip protu ir gudrumu Kambakšalas nugalėjo piktus milžinus. Ir vėl keliavo nuo klajoklių stovyklos prie stovyklos, padėdamas žmonėms ištikus nelaimiai.